Sveiki TV3 LT žiūrovai. Kai brangsta dujos ir elektra, brangsta ir kitos prekės, neišimtis ir maistas. O kadangi maisto produktai yra pirmo būtinumo prekė, kainų augimas ypač skaudus žmonėms. Tad kiek dar brangs maistas ir kokių produktų kainos auga labiausiai, šiandien kalbame su prekybos tinklo Norfa savininku Dainiumi Dunduliu ir Pricer LT įkūrėju Arūnu Vizicku. Sveiki. Sveiki. Tai, pone Dunduli, sugalvojat kokiu nors naujų būdų kaip taupyti? Ką dabar daro prekybos centrai, kada elektros kainos yra didelės? Pats geriausias taupimo būdas yra nevartoti. Ir kaip to darot? Išjungi reklamas, išjungi parkingo apšvietimą, išjungi gėrimų šaldytuvus, sudedam į atskirus blokus kiaušinius, majonezą, kur leidžia temperatūriniai režimai, išjungiam tą bloką. Ir taip toliau, tai čia paprasčiausiai... Pirkėjų skundų nesulaukėt? Ne, tai yra, vadinkime, leistinas temperatūrinis režimas. Antras dalykas, sakysim, gerti gėrimus šaltame ore irgi nesveika. Nebesinori, ar ne šalto alaus, tai norėtų, bet... Pone Vizickai, kai paskutiniais mėnesiais, ar ne, dažnai mes kalbėdavom, kad, na, brangsta maistas. Bet po Liepos mėnesio, kada elektras taigiai šoko į viršų ir dujų kainos, aišku, irgi neatsiliko, tai keičiasi maisto produktų kaino tendencija irgi šoktelį į viršų smargiai. Kokios mato tendencijas? Nu, mes dabar remiamės turbūt paskutiniam tyrimu, tai yra rūpjūčio gal. Ir tas tyrimas parodė, kad kainos vis dar kyla. Pabrango nuo Liepos mėnesio ir jeigu lyginti su praeitais metais rūpjūčiu, tai kainos pakilo pigiausio krepšelio 31%, o prekinių ženklų krepšelis pabrango netoli 40%. Jeigu absoliučia suma kalbėti, tai yra apie 16 eurų papildomai nuo praeitų metų. Jeigu lyginti Liepą su rūpjūčiu, tai tas brangimas priklausomai nuo krepšelio buvo... Euras 60 ir kažkiek virš 2 eurų, reiškia, jeigu mes kalbame apie prekinių ženklų krepšelį. O procentalį, kai lyginam Liepos ir Rugpjūčio, yra skirtumas? Jo, koks yra. Koks jis yra? 10 procentų, ne, 5 mažiau? Ne, 2,5 procentų tokiam lygiai. Ar tas kainų mažėjimas, imkim, Liepą, Rugpjūtį, skirtumas yra mažas, ponė Dainiau, dėl to, kad, na, verslas ir anksčiau jau pirkdavo pagal biržos kainą ir jiems, na, jie turbūt kaip paprasti žmonės verslai nepajuto tokios staigaus galbūt šuolių, nes jis anksčiau ar nebuvo tas šoktelėjimas? Visumoje, sakysim, maisto rinka, maisto produktų rinka yra labai, sakysim, inertiška. Jeigu kažkokia sudėdamoji dalis pabrango šiandien, mes visą šitą pamatysim plius minus už 2-3 mėnesių per maisto kainas. Pati dalis, sakysim, nu, šiuo atveju kaip elektra, sakysim, jau yra pabrangus, tai, sakysim, rugpjūčio mėnesį mes to pabrangimo maisto produktuose dar nematėm, dar nėra jokių, nu, sakysim, dėl to pasikeitimų. Ir pats brangimas, sakysim, dėl rugpjūčio mėnesio, jeigu nepasikeis situacija, tai kažkur pradės darytis kažkur tais apie spalį, lapkritį parduotuvėse. Ir, pavyzdžiui, dabartiniai, netgi, sakysim, kažkokie kainų pokyčiai vyksta iš viso, ne dėl šitos priežasties. Tai viskas vyksta kažkur 3 mėnesių atsilikimu. Plius minus 2-3 mėnesių. Tai mes dar tų tikrųjų, to tikrojo efekto dėl brangstančios elektros dar nematėme. Dar nematome. Tikrai, bet o dabar tą, kur matome, ar ne, ponė Vizickai, tą, ar galimas išskirti, kokie maisto produktai brango labiausiai, kurios maisto grupės yra, nu, vis tiek turbūt matote, ar ne? Jo, aš gal pritarčiau ponui Dainiui, tai ta prasme, pas mus visas kompleksas dabar yra tas toks tobulas, reiškia, štormas, pavadinkim taip. Kainos pradėjo brangti visų pirma dėl jų žaliavų brangimo, po to atsirado karas, buvo suirutė, reiškia, tiekimo grandinėse. Visą tai iššaukė ir jau galbūt dalinai kai kurios kompanijos matė, kad brangsta jų, reiškia, kaštai. Tame tarpe darbo užmokestis, reiškia, galbūt ir energetikos sąnaudos. Bet iš tikrųjų mes šiandien dienai matome turbūt tai, kad žaliavos pobiškit atsitraukinėja, jos kažkiek pradėjo pykti nuo to piko, bet jų vietą dabar atsistoja energetika. Dujos, elektra, logistiniai kaštai, tai visą tai dabar daro pakankamai didelį efektą, o kas labiausiai brango, tai aliejus, pieno produktai, duona, kava, turbūt vat, čia tokie didžiausi, reiškia, poslinkiai. Pastarojame metu turbūt mes turbūt stebėsime, kad vaisiai daržovės, nors tai yra derlius,
Bet jeigu mes lyginsim su praeitais metais, jos bus brangesnės. Kodėl? Daržovės atrodo, ar ne, ateina ruduo, na, ir norėtųsi, na, bent jau matyti, bent jau Lietuvoje pas mus, ar ne, nu, tai viską jau norinkam, tai ir džiaugiamės tom. Čia yra visas kompleksas, tai jeigu atkreipti dėmesį, kad pavasarį, kai sėjom, auginom, ta prasme, trašų buvo deficitas, jos buvo išbrangusios, jau buvo pakankamai brangus kūras, visa tai įsikalkuliuoja. Ir mano žiniom, bent jau daugelis regionų Lietuvoje, ta prasme, turėjo gan prastus rezultatus, reiškia, derliaus. O jeigu žiūrėti apie importą, jeigu mes kalbėtume, tai, pavyzdžiui, tie patys olandai dabar krapšto galvą ir galvoja, kaip jie išlaikys tų šiltnamių ūkius, kur, nu, pagrindinė energetikos dedamoji yra dujos ir tai yra, nu, pasakiškos kosminės kainos. Tai, va, turbūt tokios tendencijos. O sakykit, Dainiau, turbūt irgi bendraujat su lietuviškais ar nedaržovių tiekėjais, brangina produkciją savo ūkininkai ar ten kokios stambesnės įmonės, kurios užsiima daržovių auginimu? Daržovės visumoje tai yra tokia prekė, kur kiekvieną savaitę mes galim gauti kitą kainą. Ilgalaikių kontraktų būna labai mažai ir, sakysim, šiandien dienai yra labai tokia, nu, kas jis sakyt, labai laikai neaiškus ir ilgalaikių kontraktų sutarčių rašytis niekas nenori. Nes vienas dalykas, kad, sakysim, šiandien kaina, kuri yra iš lauko, po to klausimas, kokia bus kaina, kuri bus jau iš saugyklų, jie lygiai taip pat tai yra energetikos klausimas ir visa kita. Tai sakysim, kai laikai praranda stabilumą, kainodara taip pat praranda stabilumą. Gerai, bet o tendencija kokia? Brangiau pardavinėti negu anksčiau? Bent tinklus tai, žinot, brangiau tai yra vienas klausimas. Kaip taisyklė, kai kažkokiam tai saugintojui, gamintojui reikia parduoti, dar yra klausimas tikslios kainos. Nes galima parduoti vienu centu brangiau, 5 centais brangiau, 5 eurais brangiau. Tai sakysim, jeigu jie net nežino, kokie bus kaštai, tai todėl ilgalaikių sutarčių pasirašyti praktiškai neįmanoma, niekas nenori rašytis. O produkcijos pačios, imkim, pačių vaisių, daržovių nepritrūks? Na, kai va šnekėjo panas Arūnas ar nesako, na, pavyzdžiui, ten Olandija, nežinau, Ispanija, kiek ten, žinai, ar kitos šalis, kurios augina ir su šiltnamiais susijusios, jeigu brangsta tie, imkim, šildymas, tai ir daržovės turėtų brangti, arba jų gali trūkti, nebeapsimoka auginti? Aš daug kartų esu pasisakęs, kad laisvoj rinkoj, nereguliuojamoj rinkoj deficito būti negali, bus tik tai kita kainodara. Tai čia yra tik tai kainos klausimas. Jų būt bus tik tai kita kaina. O kiek, ko trūks, ko netrūks ir taip toliau, nu, mes nevedam iš tikrųjų tos statistikos, kiek užaugino visa kita. Savai mes suprantama, jeigu ten saliginai bulvių visai Europai reikia x tonų, jeigu jų užaugino x padalinta iš 2, tai bus trūkumas, reiškia keisis kaina. O gerai, Lietuva yra vienas ar ne, o kitos yra daržovės vaisiai, kurios įsivežam. Ten irgi kainos kyla. Ar mes skiriasi mūsų regionas nuo kitų? Įvairiai yra. Aš dabar, aišku, nepasiruošiu, vadinkim, nežinau, bet aš esu įsitikinęs, kad yra ir tokių, kur yra ir atpigusių. Sakysim, tik tais aišku, kad šiandien dienai dauguma tendencija, kad yra brangiau. Ir dar vienas, aišku, neigiamas dalykas dėl daržovių augintojų, Europos daržovių augintojų, kad visų išskyrus Lietuvą, nu, gal Latviją, visur kitur buvo sausra. Ir sakysim, tą tikrai žinau, kad, pavyzdžiui, arbūzai buvo šiais metais, nu, labai didesnė kaina, negu anksčiau būdavo, ir jų kiekis buvo žymiai mažesnis. Sakysim, mes arbūzų pardavėm, nu, kartais mažiau, negu anksčiau parduodavom, todėl, kad jie buvo brangesni ir jų nebuvo iš kur nupirkti. Arūnai, jūs pastebėt, na, yra tam tikros tendencijos, kurios, pavyzdžiui, vežtinės daržovės ar vaisiai yra brangesni, negu buvo iki šiol? Nu, galima sakyti, kad, pavyzdžiui, bananai kartais gali tapti lietuviams prabanga, nes jūs kainos gali iššokti, ten kainos ne eurą su trupučiu, gali jau 3 eurus kainuoti. Nu, gal taip nebus, bet bananai yra būtent ta prekia, kuri ilgą laiką laikėsi 99 centų lygyje, dabar jinai yra euras 39. Bet tai yra ta prekia, kurios pagalba prekybininkai pasikviečia jiems trūkstamų vartotojų pas save. Tai galimai, kai mes artėsime prie šildymo sezono arba va, tos recesijos, pavadinkim taip, stiprėjimo etape, mes pamatysime ir pingančius bananus. Aišku, bet vat, kaip prašnekam apie recesiją, sakykit, ponė Dundeliu, jaučiat, kad Lietuvoje žmonės turi mažiau pinigų?
Kad reikia skirti kitiems, galbūt, na, kitiems poreikiams, ar tai būtų komunaliniams mokesčiams, ten mokėtų už elektrą ar ten už dujas, ir gali mažiau išleisti parduotuvėje. Labai dažnas klausimas, aišku, nu, girdėjau, kad bankai atliko tyrimą ir kad pasisako, kad jie jau taupo visą kitą, bet mes pagal savo apyvartas ir pagal krepšelį ir šiandien dienai mes to nematome. Bet tai galbūt taip yra dėl to, kad na, maisto prekės produktai yra pirmo būtinumo prekė. Ar ne? O sakykit, ponia Runai, žmonės dabar nuperka mažiau už tą pačią pinigų sumą? Nu, mes tiesiog galim remtis turbūt statistiką. Statistika sako, kad rugpjūčio mėnesį kiekiškai pardavimai sumažėjo netoli 9%. Bet kadangi mes turime labai didelį infliaciją, tai yra... Mes, man atrodo, bendrą infliaciją Lietuvoje skaičiuojam virš 22%, tai tie kiekiai, su palyginus su, reiškia, su išaugusia kaina, absoliučiai sumoje duoda didesnį dar apyvartą. Žmonės iš tikrųjų pradeda taupyti, tas matosi, ypač matosi iš reakcijos, kai ateina, pavyzdžiui, prie pieno lentynos ir sustingsta, dviem, trim minutėm ieškodami, tai kągi man čia nusipirkti, reiškia, ieško iš tikrųjų dar labiau akcijų. Tai turbūt vat, čia mes kol kas tokius požymius matom. O kai bus ateityje, netolimoje ateityje, tai yra prasidėjęs šildymo sezonas, tai turbūt mes matysime, kad žmonės galbūt dar kropščiau žiūrės akcijas, dar tiksliau, reiškia, sudarinės kažkokius tai pirkinių sąrašus. Mes turbūt matysime migraciją iš restoranų, iš viešojo maitinimo į prekybos tinklus, kad gamintis patiems ir taip atsipiginti. Tai va, turbūt čia tokie pirmieji ir svarbiausi žingsniai reaguojant į pablogėjusią finansinę situaciją. Bet ponia Dunduli, tai krizės nėra blogai prekybos centrams? Žmonės pradės daugiau gaminti ir daugiau pirkti? Ar jaučiat? Žinot, kadangi turiu patirties palyginti, tai per praeitą krizę, sakysim, mažmeniniai prekybų krito apyvartą, bendrai apyvartą krito. Ir krito labai antkainis ir, sakysim, bet kokiu atveju visas verslas ir tame tarpe ir mažmena stipriai taupė ir, sakysim, sumažėjo išlaidos, nu, vadinkim, bet kam tame tarpe ir, pavyzdžiui, reklamos išlaidos sumažėjo, tikrai tą žinau, tai, sakysim, bet kokiu atveju tai atsiliepė visam ūkiui. Gerai, bet o dabar žmonės renkasi pigesnius produktus, pastebėt tai? Žiūri labiau į akcijas, jautresni tampa akcijams. Nors lietuvis ir taip galima sakyti, jie labai mėgo akcijas anksčiau. Nu, šiuot, pašnekovas sako apie tą pasirinkimą. Nu, kaip pasakyti, aš aišku, psichologinio tos būsenos mes tikrai nematuojam, kiek laiko stovėjus prie lentynos ar kaip jisai rinkosi. Bet skaičiais mes tikrai to nematome. Man labai nepatinka, kad tuo spekuliuojama. Ir, sakysim, yra, nu, gazdinamas, sakysim, tauta, kad reikia pradėti tą daryti šiuo metu. Ką turit galvoti, taupyti ar ką? Jo, kad reikia nepirkti, sustoti pirkti. Aišku, aš esu toj pozicijoje, kad mes siekiam, kad būtų apyvarta. Aš tikrai čia neapsimesiu, bet nuo to, kaip mes vadinkim, kaip tos apyvartos sukos, nu, priklauso ir nuo to mūsų visų ekonomika. Nes jeigu mes to, sakysim, sustosime vartoti, tai reiškia, mes sustosime ir gaminti ir, sakysim, mes eisim susinaikinimo keliu. Prieš kokį mėnesį Vokietijoje buvo darytas tyrimas mažmeninių prekybos tinklų ir ten buvo pastebėta, kad na, žmonės renkasi tą pigesnį produkciją. Nori, jeigu perka pieną, tai perka pigesnį. Jeigu perka duoną, tai pigesnį. Žiūri, ar tas pats matoma ir Lietuvoje? Yra, kad žmonės na, renkasi pigesnius maisto produktus, tos pačius, bet už mažesnį kainą ieško. Žinot, Lietuvoje visą laiką buvo būdinga, kad pirkėjai ieškojo akcijų ir, pavyzdžiui, kas liečia ilgo galiojimo prekių, tai tokie kaip kava, kaip skalbimo milteliai ir taip toliau, tai praktiškai 80% viso kiekio, metinio kiekio yra nuperkama akcijų metu. Ir tik tai 20% yra nuperkama normaliom kainom. Tai visais laikais Lietuvoje ieškojo nu, sakysim, produktų žemesniem kainom. Tai aš jokio pokyčio nematau tame. Iš esmės, lietuvių visą laiką buvo taupus. Žmonės jo, ir žiūrėjo. Jie buvo visą laiką taupus ir
nu, kaip pasakyti, bandoma įkišti, kad jūs dar būkite, nu, kaip pasakyti, dar jūs pasiekit savo to aukščiausio lygio taupumą, dar padidinkite. Bet ar tikrai taip, Arūnai, ar tikrai taupus tokie lietuviai? Gal, kai yra ekonominis pakelimas, žmonės tiek nėra jautrus kainai? Jo, aš gal keletą aspektų, reiškia, pasakysiu. Tai šiandien dienai mes kalbame apie akcijas, tai čia turbūt liečia būtent brandinius produktus, tai yra prekinius ženklus, kurie nu, pakankamai stipriai pabrango. Ir mes turime dar kitą lygį, tai vadinamas privačias etiketės, kur patys prekybininkai pasigamina. Ir turbūt čia su Lidlo atėjimu privačias etiketės įgavo naują prasmę, naują jėgą. Ir dabar šiuo metu jos vis labiau aktualėja. Tai yra žmonės perka... Nebėra prisirišę prie tiek, prie imkim, tam tikro jo, produkto, ar jie, ne? Jie gerokai lengviau išeina iš brendo ir perka, reiškia, tą privačią etiketę. Tai aišku, gali priklausyti tinklas nuo tinklo, bet dažno atveju daug dabar tinklų deda pastangas, kad savo privačią etiketę reklamuoti, skiria ten labai daug vietos ir panašiai. Dabar, jeigu kalbėti apie, sakykime taip, taupumą, tai be abejo, ta prasme, tas aspektas buvo ir anksčiau. Ir tai turbūt sąlygoja tai, kad mes šiandien dienai artėjame, arba jau netgi dažno atveju priartėję, arba netgi pralenkiam kainos užsienyje parduotuvėse. O mūsų, sakykime, tai pajamos yra kartais mažesnės. O tai kodėl taip yra? Kodėl lietuviai gali pigiau apsipirkti užsienyje? Ir na, neimkim Lenkijos. Kartais žmonės sako, tai pačioj Vokietijoje va, buvo Europos čempionatas krepšinio, nuvažiavę kai kurie stebėsi, sako, nu tikrai pas mus kai kur nu, nemažai prekių yra brangiau negu Vokietijoje. Nu tai jau smagu, kad jau paprasti žmonės reiškia pastebi, nes anksčiau pastebėdavo tik tai, sakykime, tai specialistai. Visų pirma, tai turbūt sąlygota tai, kad mes turime tokią šiek tiek iškreiptą kainodarą, mes turime taip vadinamas reguliarias kainas, kurios yra pakankamai aukštos ir nuo jų daliname didelės nuolaidas, 35% ir ten ir panašiai, ir daugiau. Tuo tarpu užsienyje, ta prasme, tai nėra praktikuojama taip dažnai, kad būtų dalinamos tokios nuolaidos, 10, 15, 20% nuolaidų yra pakankama, kad motyvuoti žmogų, reiškia, apsipirkti. Bet yra turbūt ir kitokių aspektų, tokių kaip konkurencija, struktūra, sakykim, kiek kokių tinklų, reiškia, užima kokią rinkos dalį. Tai taipogi įtakoja, kokios yra kainos parduotuvės. Kuo daugiau tinklų, tuo didesnė konkurencija, mažesnis kainos? Jo, čia tas irgi yra, bet kaip pavyzdys, jeigu mes kalbame apie diskaunterių formatą, kuris Lenkijoje šiandieną artėja prie 40% rinkos dalies, Lietuvoje mes turime tik tai vieną žaidėją, kurio, reiškia, rinkos dalis yra šiek tiek arčiau galbūt 12-15% artėja. Tai tiesiog tai irgi įtakoja, sakykime, taip rinką, rinkos kainų lygį, kaip agresyviai elgiasi mažmenininkai ir panašiai. Pone Dunduli, pritarėt, na, kad kainos užsienyje, kuriuose valstybėse, na, yra jau, užsienyje tai turim galvoje ar ne, kaimininės galbūt, arba ten vakarų Europos valstybės, ten yra jau kartais pigiau negu Lietuvoje. Ne, tai pats pagrindinis dalykas yra bandoma, kaip pasakyti, ant vieno kurpalio užmauti visus dalykus. Tai galiu drąsiai pasakyti, kad, pavyzdžiui, tokia kaip šviežia mėsa Vokietija yra čia nedvigubai brangesnė. Na, jeigu liesti Vokietiją ir da, ypatingai parduotuvė išpjaustoma, ne šaldyta kokia nors. O, sakykime, pavyzdžiui, kava, kurią mes taip pat vežamės nu, daug gamintojų, sakysim, iš Vokietijos, tai aišku, yra tikimybė, kad Vokietijoje bus, nu, gali būti pigiau, nes gali būti įvairiai. Čia viskas priklauso nuo politikos, gamintojo, atstovo, taip toliau, kokiom kainom pardavinėja čia, kokiom pardavinėja ten. Vienas pagrindinių dalykų ir Lenkijoje, ir Vokietijoje pavojamas. Lenkijoje, sakysim, ant daugelio produktų yra nulinis, pas mus 21%, tai jau iš karto yra nu, skirtumas, pranašumas. O Vokietijoje, jeigu neklystų, yra 5 ar 6% pavojamo. Jis tikrai mažesnis negu 21%, tai 100%. Man atrodo, jie ir dabar, kai, sakysim, šiais laikais dėl visos tos infliacijos, vokiečiai tikrai žinau, kad jie mažino pavojamą. Tik tais kiek procentų negaliu įvardinti. Tai mokestinės sistemas reikia pirmiausiai lyginti. Gerai, o padėtų, jeigu būtų sumažintas PVM-as? Turbūt girdėjot, ar ne, ponė Dainiu, ne kartą mūsų valdžios atstovus, kalbant, kad to PVM-o maistui negalima sumažinti, nes prekybininkai visą pasiims naudą. Žinot,
Ką aš besakysiu, visiems tai, nu, ne visiems mūsų valdžiai atrodys, kad tai yra neteisybė. Tai bet, sakysim, Vokietijai suveikė, Lenkijai suveikė, o pas mus nesuveiks. Kai galvoja, kad ten penki didieji prekybininkai ir dar labai daug mažų prekybininkų kažkokiu būdu susitars, tai vienas dalykas. O antras, užtenka tik vienas, kad kuris nors nuleistų, iš tikrųjų visi kiti iš paskos pasieks, tai čia 100%. O kaip ta konkurencijos klausimas? Girdėjot, ponas Arūnas sakė, na, Vokietijoje, ar ne, pavyzdžiui, sako daugiau prekybos tinklų, didesnė konkurencija. Pas mus užtenka tos konkurencijos, jūsų galva? Nes, na, visada yra kalbama, ar čia kaip prekybininkai reaguoja vienas į kito kainų pakelimus. Ar konkurencija, kai visą laiką, nu, yra pliusas, aišku, kai per daug dalyvių, kai dar padaugėtų dalyvių, gali būti ir nenaudinga, gali būti lyginai. Tai vat kur ta riba, aš tikrai negaliu pasakyti šiandien dienai, ar tai yra optimalu, ar neoptimalu, nes kuo mažesnė apyvarta iš kvadratinio metro, tą kvadratinį metrą po to reikia išlaikyti ir dėl to irgi sąnaudos kyla. Tai čia vat, nu, sąlyginai ir, sakykime, aišku, idealiausias atvejis būtų, aš aišku vėl juokai čia pasakysiu, kad yra trys parduotuvės ir labai didelė apyvarta ir tada sąnaudos iš kvadratinio metro bus mažos, tai automatiškai prekybininkų antkainis galėtų sumažėti, bet, nu, vieno dalyko reikia neužmiršti, kad prekybininkų marža, pabrėžiu, marža, ne pelnas, tai yra į tą įeina visos sąnaudos, yra apie 20%. Tai sakysim, jeigu neturėtų jokių sąnaudų, tai jis galėtų turėti 2%, bet sąnaudos irgi kažkur apie 19, ten sakysim, procentų. Gerai, kai prakalbam apie maržą, sąnaudas, pelnus, ponė Dundulė, jums naudinga, kai kyla energetikos kainos, kai kyla kitur kainos, tada jums auga iš to, prie pelnas, imki maržą, ar tas pats lieka, kai, neskaitant, imkim, elektros kainų, kurios žinom iš karto, kad, na, reiktų į sąnaudas įrašyti ir didesnė eilutė, kartais didesnė. Kai kyla kainos, mums iš tikrųjų yra labai nejaukus momentas, nes vis tiek mes negalime paimti taip staigiai ir perkelti vartotojų. Mes laviruojam, kad vartotojui nesigautų, vadinkim, labai staigaus smūgio. Ir, sakysim, tas kilimo momentas mums yra, nu, vadinkim, nepatogus ar finansiškai neapsimokantis. Mums, aišku, čia nėra jokios paslapties, mums yra geresnis kritimo momentas, kai kainos krenta. Bet, aišku, ten tada prasideda konkurencija tarp prekybininkų, nes kas pirmesnis nuleis, tas daugiau pirkėjų prisitrauks. Na gerai, bet imkim, kainos šiuo atveju dabar kyla, ar ne, tai jūs viską perkelite ant vartotojų pečių? Iš savo pelno dalies mažinatės? Yra taip, kad, sakysim, kilimo momentu dalinai perkeliam ant vartotojų, dalį pasiemame ir po to vis tiek per tam tikrą laiką stengiamės išlyginti, iš karto nelyginame. Bet kadangi taip nebūna, sakysim, kad šiandien, sakysim, mėsos kainos kyla ir šiandien pieno kainos kyla, sakysim, pagal grupės, pagal produktus, nevienodai, neproporcingai. Aišku, dabar elektros problema įsisuko, tai, sakysim, visiems beveik atsiliepia, bet kaip taisyklė, pavyzdžiui, kokios nors pakuotės ar dar kas nors pagal būna kryptis išsidėlioja tas visas kilimas. Tai, sakysim, jeigu šiuo metu mes turim, pavyzdžiui, mėsos grupėje, tai būna taip, kad mėsos grupė laikom, kad pirkėjai išlaikyti, o, sakysim, tas uždarbis į mėsą ateina salginai per pieną. Ir todėl stengiamės išlaikyti. Aišku, po lengva, mes stengiamės labai ramiai tas kainas padidinti. Vis tiek po to ateina problema ir po to į kitą grupę. Kainos ar ne, tikėtina dar kils, nes efektas dar tik tai ateis. Ne, ką ir kalbėjom laidos pradžioj. Matot, Arūnai, kurios čia tos grupės produktų, kurios gali dar brangti artimiausiu metu? Nu, čia aš taip sakyčiau, ryškiau. Kadangi mes susidurėm su visų pirma perdirbimu, tenais yra daugiausiai energetinių, reiškia, išteklių. Tai vat visas tas perdirbtas maistas, pienas, duona, reiškia, dešra, pavyzdžiui, ar nerūkyta, ar kas tai manau, kad jo mėsos produktai, visi bus labai, labai įtakojami energetikos. Bet šalia viso to mes, nu, susidursim turbūt ir su tais pirminiais produktais, nes, nu, pavyzdžiui, tas pačias vištas, karvės išlaikyti, reiškia, tvartose, nu, jiegi nestovės, reiškia, šaltyje. Jiems reikia duoti pašarus, visa tai yra mechanizacija tam tikra, reiškia, ir panašiai. Aš manau, kad prie viso to dar turbūt prisidės ir poreikis kelti atlyginimus, nes dalis darbuotojų bus tiesiog priversta prašyti atlyginimų padidėjimo.
nes jie ir taip su to atlyginimu, kurį gaudavo, sudurdavo vos galą su galu, o dabar padidėjus komunaliniams, nedaug dieve dar banko reiškia paskolos, tai jie tiesiog bus priversti ateiti ir sakyti darbdaviui, kad vat, neišsilaikau, einu į minusą, kelkite atlyginimą. Pone Duntilė, kas brangs dar artimiausiu metu? Dažniau, ką jūs matot? Iš perdirbėjo turbūt irgi sulaukia signalo įvairių ir... Taip, mano nuomonė, sakysim, numeris viena, tai duonos gaminiai, nes jie yra labiausiai energetikos, vadinkim, paveikti. Krosnis elektrinės dažniausiai, ar ne? Nu, krosnis dujinės dažniausiai būna. Bet kas dabar dar brangesnis? Dujos, jo, iš tikrųjų, tai sakysim, ir kas, nu, kaip pasakyti, vidutinis duonos kilogramas yra, aišku, nesulyginamai pigesnis negu vidutinis mėsos kilogramas. Tai sakysim, procentaliai. Tas brangimas duonoje bus stipriai aukštesnis. O, sakysim, mėsa brangs, bet jin kažkiek logiškai turi mažiau procentaliai brangti. Pieno produktai, nu, jie irgi yra labai imlus, sakysim, energetikai, mažiau negu duonos, bet jie imlus irgi ir teko šnekėti su kitais perdirbėjais. Ir mes tą perdirbimą turim, tikrai matom. Sakysim, padidėjusias sąnaudas energetikos, tai vis tiek nori, nenori, tu turi branginti arba užsidaryti, atsisakyti tos gamybos. Gerai, o tai apie kokias mes tas kainų augimus šnekam? Elektra brango kartais, na, bet maisto produktams pagaminti turbūt nebus, kad auga kartais kažkokia procento dalis, kas tai trečdaliu, 5%, 3%. Aš esu minėjęs, sakysim, aišku, čia apie tokius brangimus čia neina kalbos ir mes šiuo metu tikrai nieko nebranginsime. Mes tikrai laukiame vyriausybės žingsnių dėl kainų elektros ir dujų kainų sumažėjimo. Ir atvirai pasakius, mes jau matom rugsėjį mažėjimą. Tai rugsėjį šviečias, kad elektros kaina sumažės 25%, tai yra gana daug. Sakysim, mūsų atveju tai 1 250 000, tai yra didelė suma labai. Tai sakysim, aš matau geras tendencijas, aš tikiuosi, kad spalio mėnesį visa energetika gal ir lyginant su rugpjūčiu dvigubai nukris. Tai sakysim, nereikia čia... Energetika kris, bet kainos auks. Sakot, yra inercija? Yra inercija, bet jeigu energetika nukris, tai nematys jokio pagrindo, sakysim, didinti. Tai sakysim, aš manyčiau, kad dabar šiai dienai... Nu, ir iš tiekėjų gaunam ir visą kitą, kad kokiais plus minus 5% paaukstos kainos, bet, sakysim, kaip duonos sudėdamojo dalyme žiūrėjom, pavyzdžiui, pačioj kepykloje, tai 18% pabrangimas turi kainai įtakos. Ne iš viso 18%, bet pabrangimas. Tai taip, jeigu žiūrėti, tada sakyčiau, kad 18% turi pabrangti, sakysim, iš kepimo pusės, ne iš mažmenos. Iš mažmenos pusės tas aukščiausias pikas rugpjūčio, tai yra 5% skirtumas. Nu, tai sakykime, jeigu mes ten turime pagal praeitus metus nepilnus 3% pelningumą, tai jeigu mes nieko nepadarytume, tai mes turėtume 2% nuostolį. Bet šiaip, na, sakykite, pone Dundali, jūsų darbuotojai dažnai priversti kaitaliot kainas, ar ne? Nes nu, viskas naujos prekės, kurios paskelbė tiekėjai, kurie, na, sako, mes parduodam brangiau. Atvirai pasakius, mes netgi turim tokią eilutę, tai darbo užmokestis iš kainos pakeitimą ir dabar neatsimenu, bet žinojau, kiek kiekvieną mėnesį pakeičia kainų, nes tuo. Bet ryškaus padidėjimo nėra. Jos visą laiką kaitaliojosi, jos nėra stabilios, jos kaitaliojosi ir į mažesnę pusę, dabar, aišku, kaitaliojosi nu, žymiai daugiau į didesnę pusę. Aišku, vieną pastabą turiu, kad jeigu žiūrėti nuo aukščiausio taško, aliejus jau yra labai stipriai atpigęs, aukščiausias taškas buvo 3 eurais aliejus, tai dabar jau galima nusipirkti saulėgražų aliejus apie 2 eurus ir mažiau negu 2 eurais. Taip kad nėra, kad jau, kaip pasakyti, visiems susidaro, kad tas prekybininkas tik tai brangina. Jeigu keičiasi situacija, mes tikrai piginam prekes. Aš turbūt apanosiu apie natūrą aliejų, kuris kažkada kainavo 2,49 €. Tai kažkada. Prieš mėnesį jis kainavo 4,59 €, dabar jis kainuoja virš 5 €. Tai džiugu, bet dabar puikiai pat žinai, kad natūrą aliejų mes perkame ne tiesiai iš gamintojo, o yra distributorius, kuris, aišku, per ilgai kol sureaguoja ir automatiškai nėra pokeičių. Bet jeigu žiūrėt saulėgražų aliejų, tai šiandien parduotuvėje galiu nuvesti, jūs nusipirktumėte už 2 €.
Gerai, bet dar yra viena valstybė, kuri irgi pakankamai daro nemažą įtaką, tai yra Lenkija, apsipirkimui Lietuvoje. Pone Arūnai, pastebėt, į Lenkiją žmonės vis dar važiuoja aktyviai apsipirkti? Važiuoja, bet tai yra tas kontingentas, kuriam tai arti ir tai gali daryti, nu, sakykime, tai be didelių sąnaudų. Jeigu, pavyzdžiui, dabar Vilnietis arba Kaunietis planuotų, reiškia, važiuoti, tai su tokiom kūro, reiškia, kainom, jam reikėtų labai daug užsipirkti, kad sutaupyti, jeigu mes kalbame apie maistą. Aš tikiuosi turbūt, kad kažkada mes matysime lūžį šitoje vietoje, jau ne žmogus važiuos pas prekį, o prekė atvažiuos į Lietuvą. Ir tai yra čia. Lenkiškas prekės pas mus atvažiuos? Jo, aš manau, kad mes tai pamatysime ir ta situacija, jinai kažkiek koreguos rinką. Kitas momentas, jeigu mes kalbėtume dabar apie brangimą, tai ponas Dainius va, teisingai paminėjo, kad reiškia, yra preteksto branginti ir energetiką, bet mes iš tikrųjų matydami, sakykime, visus požymius to, kad ilgainiui bėgant tas taupimo aspektas jisai dar labiau stiprės ir tam yra pagrindo, vėlgi, komunaliniai, degalai, banko paskolos. Tai realiai tai pastumės turbūt prekybininkus konkuruoti dėl vartotojo. Ir kainos taip nebekils? Ir iš dalies prekybininkai savo sąskaitos, galbūt netgi ir derybų sąskaitas su tiekėjais, tiesiog mažins tas kainas. Ir nežinau, ar jos, reiškia, krys, bet bent jau, ta prasme, jos turės turbūt tam tikrą stabilizavimąsi ir ne visą energetikos, reiškia, kaštų dalį bus įmanoma pernešti ant vartotojo pečių. Bet tai mes turbūt pamatysime šiek tiek vėliau, tai yra turbūt arčiau lapkričio, gruodžio mėnesio. Pone Dunduli, galima tikėtis ant žiemos kainų sumažėjimo? Aš esu įsitikinęs, kad kainos tikrai kris ir aš jau tą prognozavau ir anksčiau. Ir čia yra, nu, vadinkim, teisinga pastaba, nes iš tikrųjų tos kainos yra gana aukštam diapazone. Aišku, tik tai jis turi susidėlioti, nu, vadinkim, tam tikros sąlygos, tai, sakysim, esu įsitikinęs, kad ir energetikos kainos nukris, bet lygiai taip pat, kai pastebėjom, kad benzino kolonėlėse nukrito kūras, nukris elektra, nukris viskas ir kainos vėl eis į, sakysim, į tą pačią vietą, bet ne visai tą pačią, į pačią, vadinkim, žemiausią vietą tikrai negrįš, kažkiek bus čiučiutė aukščiau, bet tikrai nebus, sakysim, tokioj pozicijoje, kaip dabar randasi. O prekybininkams Lietuvos skauda Lenkijos prekybininkų surinkiami žmonių pinigai? Aišku, kad skauda. Tai, žinot, kaip pasakyti, kai tu prarandi vietinį pirkėją dėl nevienodų sąlygų ir, sakysim, dėl to, ko mes patys tikrai negalim padaryti, tai nėra mūsų nekompetencija. Paprasčiausiai įstatė į bėgimo tą kelią ir pririšo svarščius. Ir sako, bėk ir laimėk. Gerai, o kiek procentaliai iš žmonės išveža pinigų iš prekybos centrams, kiek išleidžia? Aš nežinau, iš tikrųjų. Buvo kalbama apie 10% anksčiau. Nu, toks, kad, sakysim, vienu momentu, kaip ir bankai davė duomenis, aš iš tų bankų duomenų kaip ir dariausi tokią išvadą, kad galimai per metus tai gali būti maisto prekių, sakysim, tai pusė, nuo pusės milijardo iki milijardo, bet tai čia tokios labai prielaidos. Ir, pavyzdžiui, jeigu būtų nulinis PVM-as, tai jį padėtų. Ne, tada tai sumažint kainas. Tada aš esu įsitikinęs, vyktų netgi turizmas iš Lenkijos. Kur, kad, Lietuva? Tai aišku. Kodėl? Apsipirkti, arba, sakysim, gali būti turizmas ne dėl to, kad pigiau, bet kad įvairiusnių produktų nusipirkti, sakysim, visi nori kažką pabandyti naujo. Šiandien dienai labai aktyvus turizmas vyksta iš Latvijos ir mes tikrai, sakysim, kažkur tais 20-30% apyvartos parduotuvėse, kurios randasi su Latvijos pasieniu, mes padarome iš Latvijos piliečių. Tai manot, kad jeigu sumažintų, to užtektų sumažinti PVM arba padaryti jį nulinį, kad jau Lenkai važiuotų pas mus? Tai ne masiškai, bet, sakysim, tokiuose lazdijuose, aš galvoju, kad iš Lenkijos valstybės piliečių mes padarytume kokius 20-30% apyvartos. Žiūrėkit, gal valstybės galvos ir išgirsi jūsų žodžius. Dėkui Jums. Laidoje apie maisto kainas kalbėjome su Pricer LT įkūrėjo Arūnu Vizicku ir prekybos tinklo Norfa savininku Dainiumi Dunduliu. Dėkui Jums, žiūrovai, išdėmesi. Iki pasimatymo.